Again, similar game like in Klaipeda. We start again without energy, without defense. They score on us 50 points. They shoot 13 free throws in first quarter. And if we start like this, Neptunas is such a good team that we can recover from that. We catch them in one moment. But we took some very bad decision in offense. We shoot free throws very bad, and at the end it's 2-0 for Neptūnas. Rungtynės panašios kaip Klaipėda, vėl pradėjome be energijos. Neptūnas per pirmą kėlinį metė 13 baudos metimų. Pasivijome juos, bet keli blogi sprendimai puolime neleido mums įsiveržti į priekį. Sorry, when you couldn't take it over the game when you cut the deficit, why? Yeah, because we missed three offense in a row. We didn't organize nothing. They punished us, and in crucial moment we missed free throws. Buvo klausimas, kodėl nepavyko perlaužti rungtynių. Treneris sako, kad trys atakas nesugebėjome suregzti rezultatyvių atakų ir nepataikymo baudų, o varžovai užpuolė ir tuo viskas pasibaigė. Not changed too much. Okay, it's now. This game is now about heart, not about basketball knowledge, experience. But we must show character there. In we will give everything what we have in Klaipėda. Treneris buvo paklaustas, ką reikia pakeisti prieš trečiąsias rungtynes, sako, kad nieko daug nereikia keisti. Ši serija yra apie širdį atsidavimą ir paskutinėse rungtynėse bandys duoti visas jėgas, kas liko, kad ištraukti dar bent vienerias rungtynės. Sunki atkrintamųjų pergalė. Kiekvienas rungtynės būna kitokios, to tikėjimas ir šiandien. Esu patenkintas, kad didžiai rungtynių dalį kontroliavom situaciją. Deja, trečiam kilny jau varžovai buvo priartėję ir trečiam gale ketvirto pradžioje rungtynės galėjo pakrypti į abi pusės. Tai labai geras ketvirtas kilinys, pradedant gynybą ir baigiant polimu. Bandėme atakuoti silpnas vietas ir tai pavyko. Didžiai rungtynių dalį susitvarkėm su kamuoliais. Kuom Lietkabelis pasižymė ir dėja šiandien gavom šiek tiek naujų agresyvios gynybos, tokių pigių taškų. Taip kad laimėjom antrą pergalę, bet manau, kad tai dar ne pabaiga, tikrai kovinga komanda. Geri treneriai, važiuojam namo susikoti. Kas nutiko, kad Lietkabelis 16 taškų deficitą sumažino į minimalaus vieno? Visų pirma, neatsakėme jų fiziškumą. Buvo prarastų kamuolių ir iškart lengvų taškų. Tai tarėmės per didžiąją pertrauką, kad dabar Lietkabeliui yra perslaužimų momentas, jie žaidžia namie ir jie bandys su agresyvin žaidimą. Deja, neatsakėm tom ir jie mus nubaudė. Pirmos rungtynėse sakėte, kad žaidimas buvo klampus ir vangus, dabar per pirmą mačo pusę 50 taškų, ar tokia pat nuomonė jūsų ar pasikeitė? Žaidėjai nešviežus, tikrai. Tai aš norėjau pasakyti, be abejo, puolimas dominavo pirmoje pusėje ir dėka jo mes atsiklojom šiokį tokį pranašumą. Na, pataikėm, tai toks ir skirtumas, žaidžiant su rytų serijoje visai nepataikėm, tai ta žaidimas ir klampus, o kai pataikom pritaškius, tada atsiveria daugiau verdžių. Tai pirmasis 15 minučių pastebėjau, kad metėte 15 baudos metimų, to per 24 minutės ne vieną baudos metimų, ar agresyvumo stoka, kas tai galėjo lemti? Viskas, agresyvumo stoka ir fizinė kondicija padarėm. Buvom padarę dvi klaidas, per trečią kėlinį padarėm 7 klaidas. Trūko agresyvumo, dėl ko varžovo ir priartėjo. Iš varžovo agresyvumo, jie gana agresyviai gynasi, tokia serbiška mokykla, fiziškas krepšinis. Ir kartais mes norėjom nueiti lengviausių kelių, kažkur išprovokuoti pražangą, galvot pirmą apie pražangą, po to apie metimą ir tuo jį mus baudė. Lietkabelis žaidė 27 kartą šį sezoną, ar dar kažkuo nustebino varžovai, ar gavote tik, ko tikėjote?
Stebino, nes keitėsi daug situacija, keitėsi treneris, žaidėjai keitėsi, kiek buvo traumuoti, vieni žaidžia, kiti nežaidžia, tai kaip jau minėjau, kiekvienas rungtynės skirtingos. Ko reikia, kad nebegrįžtumėte? Ta pati, kaip šiandien gana gerai sutvarkėm su jų lengvais taškais, antrai šansas greitų puolimų, išskyrus turbūt taškus po mūsų klaidų, kurie sumetė ir be abejo, negalima sakyti, kad vien tik tai gynyba nuspręs. Mes esam tokia komanda, kur turim ir užpultų. Gal šiandien nebandėte žaisti su Gyčiu Masiuliu centro pozicija, kas veikia labai gerai? Labai trumpai, jeigu pastebėjot, ketvirtam kilinį pabandėm. Norėjusi bandyti anksčiau, bet laikėsi skirtumas ir tiek Simas Galdikas gana neblogai įėjo šiandien, tiek Džiraijus Grantas, taip kad tuo metu tik tai drįsau pabandyti, kai valžovai sulygino skirtumą ir norėjęs kažkokių pokyčių, bet turim tą ginklą, jis iššovė pirmos rungtynėse ir esam jį pasiruošę naudoti. Lorenzo Williamsas vėlai prisijungė trečiajam kėliniui prie apšilimo, jis turi sveikatos problemų? Visi turbūt turi, paklauskite abiejų komandų, visi turi problemų, tas pats Grantas, Williamsas, na, kiekvieną žaidėją pažiūrės ir daktarai atlieka kažkokias trumpas korekcijas, bet ačiū Dievui, kad jisai, kad ir vėlai prisijungęs prie komandos, antroje pusėje buvo vienas iš pagrindinių žaidėjų. Lietkabelis šiandien po labai ilgos pertraukos buvo pilnos sudėties, tokios sudėties dar neatsimenu šitos komandos. Tai palengvino ar pasunkino jūsų uždavinius? Treneriu reikėtų paklausti, bet aš manau, kad jie lyg ir turi didesnę rotaciją, bet tie žaidėjai, kurie nežaidė ilgą laiką, jie išėjo žaidybinio ritmo, tai nebūtinai jos, jie pataupo minutes, bet nebūtinai jie laimi kokybę. Nes jie yra nesitreniravę, Jasaitis, kiek girdėjau, beveik 2 mėnesius nesitreniravo, tai labai sunku yra grįžti į ritmą. Dabar serijoje pirmojo 2-0, psichologinis ir visoks kitoks pranašumas jūsų pusėje, šitą seriją dar gali pakreipti į kitą pusę? Gali, kartu prieš tai kovinga komanda, agresyvi, geras trenerių kolektyvas, niekas dar žinia nuspręsta.